Sveiki visiems. Čia ir vėl du storuliai. Tiksliau vienas iš jų. Kągi, šį kartą jūsų dėmesį pasiūlysim vadinamą prabangų gruzinų patiekalą Horciani. O šiam patiekalui mums reikės kilogramų baklažano, kilogramų pomidoro, 1,5 kg bulvių, kilogramų svogūnų. Pagidautina, kad būtų maži galvutės česnako, pakelio sviesto, 30 gramų kalendros, 30 gramų petražolio, kilogramų morkų, saldžiaus rūkytos paprikos miltelio, druskos pagal skonį, 1,5 kg kiaulienos iš anksto. Pas mane jis iš anksto užmarinuota tarp adžikos, daugiau nieko nedadedant. Marinuoti reikėtų maždaug apie mažiausiai 4 valandas. Na ir kepimui stiklinė aliejaus. Pradėkim gaminti. Pradžiai susipjaustysim baklažaną. Baklažaną pjaustam gabaliukais. Panaikinti šiek tiek baklažano kartumą, pabarstame gerą žiupsnį druskos, užpilam stiklinę vandens ir šiek tiek pamaišę duodame baklažano pastovėti. Kazaną įkaitus, suplom maždaug stiklinę aliejaus ir duodam aliejų įkaisti. Aliejų įkaitus sudedam 200 gramų pakelio sviesto ir duodam jam ištirpti. O ištirpus sviestai sudedam marinuotą mėsą. Ir taip mėsą apkepėsim iki lengvų parudavimo. Taip mėsą kepinam kartais na kartą pamaišydami iki lengvų parudavimo. Smarkiai neapkepkite, mėsą bus per kieta. Mėsai šiek tiek parudavus. Kai kuriems gabaliukams šiek tiek apkepus. Mėsą ištraukiam į pasirinktą indą. Šiek tiek nuvarvydami. Nes riebalai bus mums reikalingi tolimesniam gaminimui. Nemažindami kaitros, į tos pačius riebalus suplom svogūnus. Ir juos apkepinam taip pat parudavę. Svogūnams apkepus, pasižiūrėk kaip jie gražiai atrodo. Taip pat ištraukiame į tą patį pasirinktą indą, kur sudėjom ir mėsą. Išėjimus svogūnus sudedam bulvės ir bulvės apkepinam taip pat iki parudavimo. Morkas pjaustam pusžiedžiais. Bulvių apkepus irgi taip pat išėmam į tą patį pasirinktą indą. Visus šios produktus paskui gražinsim atgal į kazaną. Išėjimus bulvės
apkepinam morkas, bei nusunktą baklažaną. Morkoms ir baklažanai apkepus, šiek tiek suminkštėjus, supilam pjaustytais, pjaustytą kubeliais pomidorus. Bei laukiam, kol pomidorai suminkštės, atiduos savo sultis. Pomidorom atidavus savo sultis, viskam pradėjus klipsėti. Sudedam druską, aš dėsiu maždaug pusantro valgomą šaukštą. Ir taip pat dedam šaukštą rūkytos paprikos. Viską gerai pamaišame. Daugiau prieskonių į šį patiekalą nebedėsime. Ir sugražinam visus produktus, kuriuos apkepinam prieš tai. Viską pamaišame. Kaitrą mažiname iki minimalios. Ir uždengę dangčiu paliekame maždaug 20 minučių. Štai praėjo 20 minučių. Patikrinti, ar mūsų patiekalas jau paruoštas, galime labai paprastu būdu. Jei bulvė lengvai skyla, tai gabaliukus, vadinas patiekalas, paruoštas ir buvo visi procesai atlikti taisyklingai. Jeigu bulvė dar neskyla, pakaitinkit šiek tiek ilgiau. O pas mane, kadangi jau viskas, sakant, susitraškino, dedam žaluminus. Plokštelėm pjaustytą česnaką. Viską gerai išmaišom ir duodam skoniam susivaikščyti dar 10 minučių. Bet jūs įsivaizduotumėt, koks dabar kvapas stovi ore. Praeis dar 15 minučių. Mūsų patiekalas visiškai paruoštas. O aš, kaip sakant, trumpam dingstu ragauti šio nuostabaus patiekalo. Linkiu to pačio ir jums.